Gegužės 20 dieną Varėnos rajono Kibyšių kaimo aktyvistas Tautvydas Priskinės visus pakvietė į Majavos gegužinės pamaldas prie įspūdingo savo krašto kryžiaus. Sveiki, kaimynai, susėdai, parapijonys. Ačiū Dievui, kad šiandien oras laido ir virusas jau po biskį atsitraukė, tai kasmet jau Majavų gėdodavom, rinkdavomės kas savaitį, tai šiemet jau nors vienų syk neplaisim. Dėkui klebonui, kad atvažiavo, dėkui maestro Astai. Vardan Dievo Tėvo, Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Iš pat su jumis. Pasakyti tai norėčiau turbūt labai paprastai. Aš jaugiuosi, kad mes galime čia susirinkti ir išlovinti Viešpatį šiandien Marijos vardu. Čia susirinkę ir išpildome turbūt labai gražiai Evangelijos žodžios. Turbūt gražiausia žodžiai būtų šiandien Marijos. Esame drąsūs melstis, esame drąsūs būti vienybėje su dangiškoje tėvo. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Kristau išgirs mus, Kristau išklausyk mus, Kristau išklausyk mus. Tėve dangaus Dieve, pasigailik mūsų. Šventos pasaulio atpirkėjau Dieve, pasigailik mūsų. Šventoji Marija, melsi už mus, šventoji Dievo gimdytoja, melsi už mus. Aš kas vakaras meldžiuos, o šiandien tai būtav ir nežinojusi, jau sena tai buvo, tai jau ir pamirštum, atminties neturėjau, žinokit. Bet pasakė, atkereplojau šapte. Nu, bet ar nesmagu? Vai, labai smagu. Jei galėčiau, tai ateisiu ir kitų kartų. Meldžiaus visas laikas. Visas laikas jau. Mano ir tėvai buvo pamaldus, ir aš nusdavusi tėvus. Mhm. Gera mergaitė buvot? Nu, man sau tai buvo gera, ar žinokisim. Kuris naikini pasaulio nuodėmę, išklausyk mus Viešpatie. Motina išganytojo, melski už mus. Mergelė išmintingoji, melski už mus. Tai linkim sėkmės ir rodykit pavyzdį visiems. Ačiū. Tai kad man nelabai kvacina žiūrėti ant tų pavyzdį. Man nuvertina tokias kereplas. O kurie į darbą, o tai cimpoterų nereikia. Jo. O aš tai, žinokit, ir va iš tokios ir tokie, ir prie procesijos jau lygi paėjau. O lygėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmės, pasigailėk mūsų.